Kepam imbierinius meduolius Rudolfius. Na, kas gausis nežinau, bet bus meduoliai su šviežiu imbieru. Pirmiausia, imam šviežią imbierą ir jį smulkiai patarkuojam. Galim tarkuoti tiesiai į puodą. Į tą patį puodą pilam cukrų, dedam medų, dedam sviestą, kiek ko tiksliai reikės, kaip visada surašysiu prie filmuko aprašymo. Tiesa, ačiū Editai už skanų kaimišką sviestą. Labai čia tiko. Ir nei vienas kepenys neapsieina be druskos, taigi dedam žiupsnelį druskos. Toliau prieskoniai. Dedam tokius, kokius patinka, bet kad sukurti tą kalėdinį skonį, kalėdinę dvasią, tai aš dėjau kardamoną, cinamoną, kvepiančių pipirų, gvazdikėlio ir dar muskato riešuto. Jeigu jūs kažko nemėgstat, nedėkit to. Dedam puodą ant viryklės ir kaitinam. Visada pasirinkite aukštesnį puodą, nes kai mes sudėsim sodą, taip gerokai užputos, kad neimkite labai žemo puodo, kad jums neišbėgtų. Taigi kaitinam ir matom, masė pradeda virti, jin pasidaro tokia vientisa, tada dedam šaukštelį sodos. Čia yra 9 gramai ir ta soda dabar va taip ir nusigesina, jinai taip užputoja ir tai duoda tokį meduoliškumą. Gerai išmaišom ir nukelsim. Viskas, mūsų masė jau yra dabar, truputėlį ją pravisinsim. Matot, kokia graži spalva gaunasi, jie tokie tamsus, tikrai meduoliški ir tikrai ne tie, kurie prašosi, na kaip nors mane suvalgyk, jų tikrai norisi suvalgyti tų meduolių. Ir dabar į greitkratį įsimušu kiaušinius ir juos truputėlį paplaksiu. Kodėl? Todėl, kad pilant į karštą masę mums jų nesutrauktų į tokią kiaušinienę, kad neturėtumėm atskirai meduolių masę, atskirai kiaušinienę, tai užkemšu greitkratį ir truputėlį paplaku ir tada greitai maišant plakimo šluotele, šitą masę visą supilsiu ir apmaišysiu. Taigi pamaišau truputėlį ir sulieju, kad būtų vienoda masė. Toliau beriam miltus ir kol lengvai maišosi, maišau šitą plakimo šluotelę, kai jau maišosi sunkiau, tada paimu silikoninę mentelę ir tiesiog ją paminkau. Ta masė gaunasi tokia, tarsi plastilinas, tarsi toksai mielas, gražus plastilinas ir dabar ją reikės atvėsinti. Galima vėsinti uždariusi dubenuką, bet man patinka tiesiog taip iškrapštyti visą masę ant silikoninio kepimo padėkliuko, ją išploti ir taip jinai ir atvėsta geriau ir paskui lengviau kočioti. Šiaip galima būtų vėsinti per naktį, bet mes žinom, kad visi skuba, visi lekia, visi nori padaryti greičiau, tai maždaug jeigu taip plonai išlyginę, jūs ją pavėsinsit kokią valandą, 2 valandas, jau galėsit kočioti ir galėsit kepti meduolius. Tai štaip, nes silikoninis padėkliukas yra paprastai naudojamas kepimui, bet aš jį dažnai naudoju ir tokiems atvėsinimams, arba tiesiog, kai reikia sušaldyti uogas vasarą, kad jos būtų birios, tai įtiesiu silikoninį kepimo padėkliuką, paberiu uogų, vienos užšąla, suberiu dėžutę ir kitas vėl taip užšaldau, kad visos būtų birios. O dabar jis man pasitarnaus tiesiog meduoliniai masiai subrandinti, meduoliniai masiai atvėsinti, nes masė tokia lipni, kad jūs niekaip jos neiškočiotumėt, jeigu imtumėtės formuoti dabar. Dabar padėkliuką perkeliu ant pjaustimo mentelės tiesiog, kad būtų lengviau, kur išnešti šaltai padėti. Galima dėti į šaldytuvą, galim nešti į terasą, ten, kur šaltai. O kai masė atvės, pasiruošiam kočiojimo padėklą ir tada truputėlį tik tais pakočiosim. O visų pirma, apverčiam silikoninį padėkliuką ir tiesiog nuimam jį, kad mūsų masė tokia ir liktų, kad tiesiog to kočiojimo būtų nedaug, praktiškai jau mes turim suformuotą, truputėlį, kad gautųsi plonesni. Nekočiokit labai plonų, jeigu norit tokių minkštesnių, tai kočiokit kokių 7 cm storio, jeigu norit tokių plonesnių, trapesnių, tada 5 cm storio, bet tikrai, kad nebūtų labai ploni. Ir labai paprastai imam formeles, spaudom, formuojam kokius tik tais norim. Masė yra labai miela, jie lengva tuos meduolius išimti, tiesiog kodėl mes neformuojam jų tiesiai ant silikoninio kepimo padėkliuko, nes reikia palikti pakankamus tarpus, nes vis tiek meduoliai pūsis ir palikit pakankamus tarpus, geriau iškepkit, va iš tokios masės praktiškai gaunasi 3 tos skardos meduolių. Ir dabar formuojam kitus, štai pažiūrėkit, išspaudžiam, išimam, perkeliam ir viskas. Man padeda dar pagalbinės rankos,
Tai toks rankos, kurios labai nenori filmuotis, na, suprantu, toks amžius, bet kągi, mudu formuojame meduolius dviese. Pridedam skardą ir dėsim kepti. Storesnieji meduoliai tie 7 mm storio keps ilgiau, jie keps 11 minučių, o plonesnieji 5 mm storio jie keps apie 8 minutes 180 laipsnių temperatūrai. Masė tikrai miela ir tuos likučius suspaudom į kamuoliuką, vėl iškočiojam ir lengvai formuojam vėlgi meduoliukus. Papildomai miltų birenti visiškai nereikia. Jeigu norit, galit naudotis tuo būdu, kai jūs tiesiog ne meduoliukus nuiminėjat, bet nuiminėjat tai, kas liko išpjausčius. Na, čia tiesiog improvizuokit ir geriausia juos daryti su šeima, nes tai vis tiek toksai gaunasi meduolinis vakaras, mielas meduolinis vakaras. Tai pažiūrėkit, kaip jie atrodo iškepę. Ir iš tiesų, aš negaliu garantuoti už grožį, bet aš galiu garantuoti už skonį. Čia mano pagalbininkas dekoruoja, jis pirmą kartą dekoruoja su dekoravimo maišeliu. Tai irgi palaikom nykščiukus, palaikom širdutėm. Žinau, ką reiškia dekoruoti pirmą kartą ir dar ypač, kai mama filmuoja. O koks tas glajus, su kuriuo dekoruojam, tai paprasčiausiai cukraus pudra su citrinos sultimis. O pažiūrėkit, kaip iš tuos pačius meduoliukus galim dekoruoti skirtingai. Čia angelas, čia meduoliukas, o čia Rudolfas. Na, čia jau tai iš tikrųjų mano menas yra.